Nerimo man buvo prieš varžybas, aš rašiau šitam treneriui Vaidui, kada laimėjo prieš Panevėžį, pasveikinau, sakau, žinau, su kuo sekančios jūsų varžybos, bet daug taškai parašiau, kad bet nebijau. Bet šiaip tai tokia, nu, žaidėjai, aš galvoju, kad gerai įvertinu ir buvo tokios lygios varžybos, nebuvo, aš tokio palaidavimo nemačiau, gal šiek tiek nesusitvarkėm, kaip susitarėm, bet toks neblogas puolimas, skaitėm 53 taškus per 2 kelinukus įmetėm, neblogas toks puolimas, nesusitvarkėm arba sakysim, reikia pripažinti, nereikia pult kaltinti savų žaidėjo, dar kažkas, kada varžovai gerai žaidžia, tai reikia pripažinti, kad jie gerai žaidžia. Ir tiek, ir pataikė, ir Lekūnas, kur, sakysim, gal daugiau netikėta, ir šiaip jie pataikė, jie parodė. Aš komandai pasakiau, kalbėjom, mes jau prieš kelias čia dienas turėjom, tai sakiau, jie ne tik, kad Lietkabelį nugalėjo, jie labai lygiai, labai gražiai žaidė su Lietuvos rytu ir išvyko dar. Tai kodėl čia reikia stebėtis, kad čia kažkas pasisekė. Jie, aišku, gerai pataikė, Panevėžys gal šiek tiek atsipalaidavė, bet sakiau, kad jokio tokio nebūtų. Nieko nebuvo. Šiek tiek kažkaip įsimušėm, bet didelės baimės nebuvo, todėl kad, kiek jūs pamenat, tai Juventus jau ne vieną kartą yra išėjęs iš tokios duobės, kad ir pralašinėja, bet jie kažkaip vyrai nepuola panikuoti, aš dėl to džiaugiuosi dabar tokios daugiau ramybės ir viskas priklauso nuo žaidėjo, kaip sulaiko kamuolį, kaip paskirsto ir Čepukaičiui ir Šulskiui padavė, viskas gerai, stojo savo vėžės. Na. Ir vėl, treneri, kaip ir pirmose trijose susitikimuose su Šauliais, vėl didelį įtaką jūsų komandos žaidimui turėjo čia priekinę liniją ir planavo, ta prasme, išnaudoti savo persvarą? Tai be abejo, mes vat, pirmose dviejose kėlinukose, antram, atrodo, kada Vasilius, mes pamatėme, kada su Lietuvos ryto aš jau buvau matęs, kad Šauliai žaidžia 4 maži, Čepulis žaidžia vos ne 4 numeriu, ten jisai dengia 4 puolą, toks maža sudėtis. Aš pasakiau, kad nereikia man čia derinių daryti, man pažiūrėkit arba vieną arba kitą žmogų iš jų išnaudoti, kuris prieš didesnį, tai Vasilius, jam atrodo, išėlės 6 taškus kokius įmetė ir po krepšių ir dviese labai gerai dalinosi kamuolį ir baigėsi, tas sudėtis baigėsi, paskui nebežaidė, be 4 numerio didelio nebežaidė. Tai viskas gerai, kad skaito apžaidimą, taip ir turėtų būti visur. Ir apskritai, kaip svarbu buvo atsigauti jūsų komandai po pralaimėjimo Neptūnui? Čia mums joks, kaip sakant, smūgis. Aš jau sakiau, apmaudu, namuose žaidėme tą mėnesį su visam pirmaujančiam 4 komandom ir 3 varžybos buvo lygios, 2 taškais baigėsi, ar pralaimėjom, ar laimėjom. Šitos buvo negražios rungtynės, jos buvo tokios gėdingos, bet aš nepuolu kaltinti žaidėjų, aš tiesiog sakau, kad varžovai sužaidė labai gerai. Pataikė, kalbėjom po rungtynės su Dainium, Adomaičiu, jisai sako, nu, kiekvienas treneris gali pasvajoti, kada bet ką darai. Ten derinys truputį nukrypo, ne iki galo vykdomas, bet jis gavo kamuolį, jisai nebejoja, metai krepšiai pataikė. Oi, kaip gerai viskas gavosi. Po to, sako, gali kalbėti. Iš tikrųjų, tai taip nesiruošiu, bet jeigu kažką ten pritaikai gynyboje kitaip, reikia žaidėjams improvizuoti, geriausia improvizacija, mesti krepšį ir pataikyti. Tai aš pripažinau, kad Neptūnas sužaidė tikrai geras rungtynes, gerai pataikė ir nėra čia ką kaltinti.